Sveiki sugrįžę, portalo mano raseiniai skaitytojai. Paskutinis mėnesio penktadienis ir susitikome savivaldybės valandoje, kur kalbėsime su Raseinių rajono savivaldybės meru Andriumi Bautroniu. Sveiki, mere. Sveiki, mere. Malonu matyti visus. Kaip, mere, jūsų mėno, kaip jauno tėvelio, galima sakyti, kaip jūsų pareigos? Na, naujos pareigos be abejo įpareigojo dar labiau. Mėno tikrai neką mažiau intensyvus, tikrai, nes nu, šalia visų buvusių darbų, veiklų, gyvenimo atsiranda rūpestis dviem augančiom atžalom, kurios ir dėmesio reikalauja, ir naktį dažniau pabunda, visko pasitaiko. Tai tiesiog intensyvus gyvenimas ir laiko yra tiek, kiek yra, bet tikrai pavyksta tą laiką išdėlioti, kad ir darbui, ir namams, ir merginoms augančioms, tai yra Liepa ir Ievai. Smagu girdėti. Gerai, mere, tai tada pradėkim mūsų šiandieninį pokalbį. Žiūrovams noriu priminti, jog užduotų klausimus portalo mano raseiniai Facebook paskyroje, po transliaciją, komentaruose. Meras atsakys į tuos klausimus. Taigi, mere, pradėkim kaip tradiciškai nuo COVID-19 situacijos apžvalgos, masinė vakcinacija, sergamumas ir testavimas. Ką jūs galite sakyti čia? Na, masinė vakcinacija, kaip ir visoje Lietuvoje, taip ir Raseiniuose, žingsniais ir etapais įgyvendinama, kaip ir buvo vyriausybės priimta tam tikrais sprendimais, tam tikromis savaitėmis įsijungia tam tikros amžiaus grupės, tai jau šią savaitę startuojame su 35+. Ir sėkmingai gyvendiname. Vakcinų tikrai labai džiaugiuosi, kad gavome mūsų rajonas pakankamai daug. Ir tikrai visi gyventojai, besiregistruojantys tiek telefonu, kaip suprantu, dar vis yra galimybė iš pokalbių su gydymo įstaigų vadovais, tiek ir internetinė sistema registruojantys vakcinų mes galime pasiūlyti gyventojams. Šiandien dienai mes turime sergamumą šiek tiek didesnį negu 300 atvejų 100 000 ir jau turime paskiepintų daugiau nei 35% Raseinių rajono gyventojų. Tai manau, kad tokiais tempais gerai mes jau tikiuosi, kad Liepo 6 dienai, kaip čia toksai na, simbolinis laikotarpis, simbolinė data, galbūt turėsim pasiekę daugiau nei 50% paskiepintų rajono gyventojų, kas dar labiau atlaisvins tam tikras karantino situacijos, o galbūt jau nebeturėsim karantino Liepos mėnesį, bet tai vėlgi labai daug priklauso nuo rajono gyventojų. Aš visuomet raginu, kiek įmanoma intensyviai skiepytis, nes tai yra, kaip būtų, bet kova tarp skiepų ir ligos. Jei skiepų turėsime daugiau pasiskiepijusių asmenų, greičiausiai dar smarkiau nuslops visas mūsų pandemijos reikalas. Tai kol kas viskas vyksta gerai sparčiai žingsnis į priekį. Ir jeigu, kaip pavyzdys, jau kitą savaitę gauname daugiau nei 3000 vakcinų savaitį laiko. Tai įsivaizduokit, kokią masę žmonių mes jau galime vėl paskiepyti. Mm-hmm. Tai mes Lietuvos mastu atrodom neprastai. Tikrai neprastai. Ir kaip matėte, buvo pasidalęs ir kelis kartus ir mūsų statistiką vakcinavimo, kad tikrai turėjom didelį šuolius į priekį dėl intensyvaus skiepijimo. Ir aišku, vakcinų gavimo. Tai vakcinų gavimas, aišku, tam tikrų laiku buvo ir derybų klausimas tarp rajonų, kurie rajonai skiepė intensyviau, tai jiems, aišku, duodavo daugiau vakcinų, kas skiepėdavo šiek tiek lėčiau, jiems mažiau. Mes visuomet lyderiavome su skiepais, kiek įmanoma daugiau paskiepyti, susidomėjimą turėjome. Aišku, kai kurie asmenys renkasi ne skiepą, o pavadinimą, tai noriu priminti, kad ne pavadinimas apsaugoja, o skiepas apsaugoja, tai reikia ieškoti galimybės pasiskiepyti, o ne gauti tam tikrą pavadinimą. Taip, reikime prie kitų klausimų. Vizitas į Seimą. Susitikote su ministre pirmininkė Ingrida Šimonytė. Kokios geros ar nelabai žinios iš ten? Na, aš labai džiaugiuosi, kad visuomet mes, kaip besilankome valstybinės institucijos, tikrai gauname gerų žinių apie Raseinių rajoną, apie mūsų savivaldybę.
neišimtis ir susitikimo metu su premjerė. Aišku, susitikimo klausimas tai buvo aktualus, kadangi investicija yra didelė ir jau savivaldybė pradėjo didelius darbus, tai yra investicinio projekto ruošimą, dabar jau pradėsime pirkimo procedūras ir techniniam projektui, tai yra Seinių miesto baseinų. Tai vis dėlto norėjome išgirti ir pasikalbėti su premjerė, kai bus dėliojant 22 metų biudžetą. Premjerė aiškiai vardino, kad yra palaikanti Raseinių rajono idėją dėl baseino, tik aiškiai gerai vardino, kad tai turi būti toks baseinas, kuris bus optimalus, išnaudojamas visomis prasmėmis. Kad, na, kaip jis pati sako, mes prisistatę daug turim tam tikrų objektų per visą Lietuvą ir po to reikia ieškoti lėšų juos užbaigti ir nebūtinai jie bus efektyviai naudojami. Tai manau, kad mūsų techniniai sprendiniai tikrai bus efektyvus, reikalingi ir manau labai aktyviai dalyvaus visi rajono gyventojai viešinimo procedūroje, kuomet būna galime sakyti savo pastebėjimus, mintis dėl projekto. Tai tikrai kviesime, kiek įmanoma aktyviau dalyvauti, nes na, objektas neįlinis ir manau, mes turime šansą jį turėti. Tai gal jau galite kažkokiais rėmais papasakoti, koks jis bus, ar dar čia viskas yra planavimo būsme? Visas planavimo būsenoje, nes galime aiškiai vardinti, kad tai turėtų startuoti baseino statybą 22 metais ir šalia Viktoro Petkaus mokyklos teritorija aiški, laikotarpis aiškus, finansavimas vėlgi atspindės pagal techninį projektą, investicinio projekto suma daugiau nei 6 milijonai, žiūrėsim kaip dėliausia techninis projektas ir kokia bus suma pagal techninį projektą. Tai gyventojai bus įtraukiami į to baseino dydžio arba koks jis bus sprendimą, aš taip suprantu. Dydis šiek tiek yra apspręstas jau ir investiciniam projektui, bet kuomet bus techniniai pasiūlymai per techninį projektą, tai yra gyventojai viešinimo procedūros metu tikrai neturėtų įsakyti drąsiai, kas juos tenkintų, kas netenkintų, ką jie nori matyti tame baseine. Kas turi atsirasti, galbūt tai, ko nėra aplinkiniuose rajonuose, kad mūsų baseinas būtų išskirtinis, labiausiai pritraukiantis, besilankančius Raseinių rajone pramogaujančius. Tai gyventojų nuomonė, gyventojų balsas, na, turi būti. Labai mes pastebim tokią kaip ir tendenciją, kad kol darbai neprasideda, dažniausiai niekas nesureaguoja. Kai darbai prasideda, kai būna patvirtintas techninis projektas, tada visi turi savo pastebėjimų, minčių, nuomonių, bet jau dažniausiai būna palaikų. Tai šiandien dienai reiktų tikrai sekti tą informaciją, kai tik prasidės projekto viešinimas, teikti savo pastabas ir dėti argumentus. Mes turime pirmą klausimą komentaruose Asta Linkienė. Viktoro Petkaus pagrindinės mokyklos situacija. Su bendruomenė kalbėjote entuziastingai palaikydamas bendruomenės iniciatyvą. Užtikrinote, kad bendruomenės interesai yra svarbiausi. Socialinėje erdvėje jūsų nuomonė ir pasisakymai kardinaliai pasikeitė. Kaip dažnai keičiate savo nuomonę, kuriais jūsų žodžiais reikia tikėtis, kaip jaučiatės kaip tarybos vadovas po spjūvio mokyklos bendruomeniai įveidą. Na, gerbiamą Astą, tikrai nieks nesispjaudė ir nieks jokių spjūvių nepasiuntė mokyklos bendruomeniai. Noriu priminti, kad tai nėra vien tik tai, kaip jūs įvardijote, tarybos vadovo vienasmenis sprendimas, tai buvo tarybos daugumos sprendimas. Na, nuomonės pakeitimas, tikrai aš nemaniau, kad taip galėtų viskas pakrypti dėl vardo keitimo ir kada mes prieš 10 metų, šiek tiek mažiau nei prieš 10 metų, tą vardo suteikimas buvo inicijuotas, buvo suteiktas ir dabar tikrai man argumentų pritrūko, kodėl yra keičiamas ir norima pakeisti iš Viktoro Petkaus vėl sugrįžti į kalno pavadinimą, kuomet galbūt mums tampa, nu, nevertybė žmogus, o vertybė tik tais žemės kauburys pavadinimu kalnas, tikrai nieko prieš turėdamas prieš patį pavadinimą, kuomet jisai buvo kalnu vadinama,
ugdymo įstaigą, bet šiandien dienai aš grįšiu prie tų pačių savo pasisakymų, kad na, valstybėje švenčiant daugiau nei 20 metų laisvės, nukabinti nuo mokyklos fasadų tų žmonių vardus pavardės, kurie kovojo už Lietuvos laisvę, na, manau, kad tai būtų amoralus veiksmas, todėl tikrai kreipiausi ir į institucijas, išaiškinimo nuomonių pateikimo, kaip tai atrodytų ir kaip tai galėtų būti neinterpretuojama, tai pagrindinių institucijų nuomonė, kuri buvo perduota iniciatyviniai grupė, na, vienareikšmiškai nesuvokiamas dalykas, kaip laisvės metu, nepriklausomybės metu, mes disidentus nuimame ir dedame į muziejus. Jeigu tai mokslos bendruomenė įžeidė, jeigu tai mokslos bendruomenė nuvylė, aš galiu vienas meniškai atsiprašyti dėl to, kaip aš balsavau, bet ar čia reikia atsiprašymų, įsprendžiant savo nuomonę ir išreiškiant, bet vis dėl to, kaip vienas tarybos nusiminėjo, koks sprendimas be būtų priimtas, jisai būtų buvęs vis tiek vienaip arba kitaip, na, neatliepęs tam tikrų lūkesčių. O visą tai, aš manau, kad bendruomenė reikėjo aktyviai kovoti ir aktyviai įrodinėti dar 2012 metais, kuomet buvo suteikiamas šis vardas. Nes tai, kad bendruomenė norėjo Kubiliaus, po to jums buvo suteiktas Petkaus vardas, o dabar jis norima sugrįžti prie Kalno, o kas bus po 5 metų, galbūt norėsim sugrįžti prie dar 4 pavadinimo. Tai manau, kad jau tie sprendimai, kurie buvo priimti prieš keletą metų, 2012 metais, na, jau manau, kad reikėtų juos palikti, nejudinti ir neaštrinti. Suprantu, galbūt bendruomenė yra pikta ne ant paties vardo, o galbūt yra pikta ant tų politikų, kurie suteikė, net išvelgdama į bendruomenės nuomonę tą vardą. Bet tuomet reikėjo reikšti galbūt tikrai griežtesnius savo pasisakymus, griežtesnės nuomonės, nes aš nes peržiūrėjau ir tarybos posėdį, kuris vyko 12 metų laikotarpyje, bendruomenės nei pasisakymo, nei nuomonės aš kaip nebuvo išreikšti. Nežinau kodėl, ar tuomet bendruomenė sutiko, o dabar jau nesutinka, tai čia reikėtų galbūt plastesnės diskusijos, bet ar ta diskusija kažkur tai veda, manau, kad ne. Tai manau, kad šiandien dienai turime garbingo asmens vardą, suteiktą ugdymo įstaigai. Na, aš manau, jeigu jau paaiškėjo tam tikros aplinkybės, kodėl jisai negalėtų būti, na, kaip mokyklos veidas su savo vardu pavardinis jalais, paaiškėjus tam tikrom aplinkybėm, galbūt tada taip, o dabar nuimti argumentų kaip ir nebebuvo. Bet gal taryba bereikalą ėmėsi tokio teisėjo vaidmens, jeigu mokyklos bendruomenė prašo, tai gal taryba paprasčiausia turėjo pritarti, paimti ir priimti tą sprendimą, kurį prašo mokyklos bendruomenė. Dabar vienas tarybos narys iš vis pasakė, kad ir čia teisingai jis iš vis susilaikė, nebalsavo, tai kiti priėmė tokį sprendimą, ieškodami teisybės, gal tos teisybės net nereikėjo ieškoti. Na tai mes tuomet galėtume pradėti keisti ugdymo įstaigų pavadinimus atėjus į organizaciją arba tam tikram metų skaičiui. Tai dabar, jeigu priartėtų, nežinau, nedaug dievėjų organizaciją, bet kuriai ugdymo įstaigai, kuri taip pat turi garbingų asmens vardą Maironis, Stanevičius, Jonas Žemaitis, Vytautas, tai mes turim keisti vardus. O jeigu atsiras iniciatyvinė grupė prezidento Jono Žemaičio gimnazijai pakeisti pavadinimą į Pakalnės pavadinimą. Keičiam ar nekeičiam? Tai na, aš manau, kad tikrai visus tuos veiksmus reikia įvertinti suteikiant, kad jau paskui nereikėtų priartėti prie to, jog reikėtų perkeisti, sugražinti arba inicijuoti kitus pakeitimus. Plius, kaip ir buvo nuskambėję per tarybos posėdį, santvarka nepasikeitė, niekas nepasikeitė, mūsų pačių lyderiai, mūsų pačių atstovai, ir mes dabar pradėjom bijoti. Gerai, mere, kol nėra kitų klausimų, pereikim. Šią savaitę Raseiniuose viešėjo švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė. Taigi, mere, kokių gerų žinių atvežė ministrė?
Na, geros tos naujienos ir geros tos žinios, kad vis dėlto startuos Lietuvoje programa tūkstantmečio gimnazijos, bet tūkstantmečio mokyklos. Ir labai džiaugiuosi, kad gerbiama ministrė pasirinko mūsų rajoną kaip vieną iš pirmųjų, į kurį atvyko lankydamėsi visi tam savo. Tai vėlgi, aš manau, turėjo tam tikros įtakos mūsų švietimo tinklo pertvarkai gyvendinęs, laikytas tinklas, racionalus tinklas, kas, aišku, toliau leis investuoti į infrastruktūrą ir ugdymą mūsų Raseinių rajone. Tai gerai turėjome keletą valandų produktyvios diskusijos su ministre ir jos komanda. Tai jos pirmasis, aišku, vizitas į Raseinių rajoną, bet kaip pati patikino, ne paskutinis, kadangi bus tų spręsinų klausimų. Ir tikrai mes, kaip ir patikino pati ministrė, drąsiai patenkame į tūkstantmečio gimnazijų programą. Tikrai atitiksime tuos kriterijus dėl tinklo pertvarkos, dėl ugdymo kokybės, tolimesnių veiksmų. Tik tai reiktų įvardinti, kad tūkstantmečio gimnazijos tai nėra galbūt konkreti gimnazija, nes tai programa, kuri skatina silpnesniųjų pakėlimą aukštesniam lygiui. Tai reiškia, jog jeigu mes einame į tūkstantmečio gimnazijų programą, tai galbūt turėsime tam tikrus veiksmus ar investicijas Ariogulos gimnazijoje. Galbūt turėsime tam tikrus veiksmus Žemaičio gimnazijoje, Viduklės gimnazijoje, Šiluvos gimnazijoje, kitose gimnazijose, kad pagerinti ugdymo kokybę. Šiuo momentu, aišku, buvo visa ministrė Ariogulos gimnazijoje, geografiškai palankioje teritorijoje ir kalbant ir apie investicijas į Ariogulos gimnaziją, nes mes puikiai matėme, kiek tą ministrį aišku akcentavome, kiek per eilę metų švietimo ir mokslo sporto ministerija investavo į tas ugdymo įstaigos, kurios šiandien dienai yra gražios, išpuoselėtos, tačiau tuščios. Tai strategiškai galvojant, reikėtų galvoti ir investuoti į tas ugdymo įstaigas, kurios perspektyviai gali gyvuoti, augti ir tobulėti bent jau mažiausiai 20 metų. Taip. Tarybos posėdis vakar įvyko, mere. Įvyko tarybos posėdis, taip, tikrai jūs. Gal trumpai apžvelkim, ką tarybos posėdis priėmė, arba kom jisai yra išskirtinis galbūt kas. Na, apie išskirtinumą, tai aš manau, jau gerbiamoji Asta jau priminė, kad vakar buvo tarybos posėdis, kur buvo sprendžiamas Viktoro Petkaus mokyklos vardo keitimas arba nekeitimas. Vakar buvo taip pat patvirtintas aprašas dėl logotipo naudojimo, tai vėlgi ačiū mūsų Raseinių krašto žurnalistams apie naujo logotipo viešinimą ir parodymą ir pasidžiaugimą. Taip pat buvo patvirtinta mero tarybos ataskaita ir be abejo daugelis tokių techninių klausimų, kurie buvo reikalingi tolimesniam savivaldybės gyvavimui. Na, aišku, akcentas galbūt buvo mero ir savivaldybės tarybos ataskaita už 20 metus, 20 metų, aišku, buvo sudėtingi metai, sunkus metai, komplikuoti metai, bet savivaldybės administracijos darbuotojų tarybos narių dėka sugebėjimų susiorientuoti, komunikuoti ir dirbti tikrai metai buvo, kaip minėjau, nelengvi, bet įgyvendinti darbai, kurie buvo suplanuoti. Ir nesustojo nei vienas projektas, kuriam buvo numatytos ir gautos lėšos, nesustojo visi kiti planai, kurie buvo suplanuoti ir įgyvendinti. O kokie tie darbai 20 metais tokie matomesni buvo? Na, tai mes kalbame ir apie infrastruktūros gerinimus įvairiose ugdymo įstaigose ir viešų erdvių modernizavimas, kuris kaip tik pernai buvo pabaigtas ir jau baiginėjasi kartu su nainamuoju finansiniu laikotarpiu. Dabar pasinaudodamas problemą, norėčiau dar priminti gyventojams, kad vis dėlto ateina naujasis finansinis laikotarpis ir tikrai idėjų, jeigu turite, ką galbūt bus galima inovatyviai teikti, kurti, steigti Raseinių rajone drąsiai. Skambinkite, rašykite tarybos nariams, mūsų specialistams, man pačiam, kurių turite idėjų, kur galbūt galėtų tam tikros idėjos virsti naujais projektais ir būtų galima ieškoti finansavimo iš struktūrinių fondų ateinančiam naujam finansiniam laikotarpiui. Taip. Tada. Portalas Mano Raseiniai šį mėnesį, kaip ir visada, savo savaitės klausimą užduoda klausimus. Ir merė, mes kaip visą laiką su jumis irgi aptariam tuos klausimus.
buvo logotipo pristatymas, taip prie šito negrįšiu. Toks pavasariškas, nuteikingas klausimas buvo, ar verta miestą puošti gėlėmis. Tai kiek savivaldybė dėmesio skiria tom gėlėm, tam miesto puošimui, įvaizdžiui, kaip jums, kaip merė, prašau. Na, mes kiek tik tais, nepaslaptis, gerai buvo diskusija po pernai metų vasaros, tai kągi darom su Vilniaus gatve, ar mes ją puošiam gėlėmis, ar paliekam be gėlių, tai buvo priimtas sprendimas, kad puošti Vilniaus gatvę gėlėmis ir manau, kad tai yra tam tikras išskirtinis, na, akcentas mūsų Raseinių kraštui ir manau, kad visi, nežinau, bent su kuo man tenka bendrauti, kurie atvyksta į Raseinių rajoną, kaip svečiai, pravažiuojantis per Raseinių rajoną, visada akcentuoja gražią Vilniaus gatvę papuoštą gėlėmis. Tai tų skverus, tų kampelių papuoštų gėlėmis ir seniūnės yra, mes matome kasdien vis daugiau, intensyvus seniūnas darbas, seniūnų darbas, seniūnaičių darbas, bendruomenių narių darbas, kas tikrai puošia mūsų Raseinių kraštą. Nežinau, aš gerai negaliu pasakyti, kaip apklausoje dalyvavę asmenys atsakė, ar reikia puošti Vilniaus gatvę gėlėmis ar ne. Apklausoj ir mieste dalyvavę žmonės, skaitytojai vienareikšmiškai mano, kad reikia puošti, jie nemano, kad pinigai yra išleidžiami veltui ar kažkaip pasakyti. Aš dar bandžiau klausimas taip paprovokuoti, galbūt čia mes galim kažkur tai sutaupyti, tai aš neradau, principė neradau tokių žmonių, kurie pasakytų, kad nereikia puošti. Tai mes esam pozityviai nusiteikę, matyt, miestelienai visi, tai tas klausimas toksai ir buvo pavasariškas ir nuotaikingas tuo pačiu. Tai. Vilniaus gatvė iš tikrųjų šiaip ir iš praeivių ir šiaip atrodė įspūdingai, aš manau, atgarsiai tikrai yra labai geri, tai tikėkimės, kad ir šiais metais jis nepasikeistas. Ateisim dėmesį, tai kad neblamai Vilniaus gatvė, nes tam buvo tokia reprezentacinė gatvė, autobusų parkas savo infrastruktūrą tvarkos intensyviai, Viktoro Petkaus automobilių stovėjimo aikštelė prieigo jau tvarkytos ir sutvarkomos, toliau sporto centro, sporto stadionas taip pat juda į priekį, tikėkimės, kad šiais metais taip pat nenutrūks finansavimas, kurį esame pateikę paraišką finansavimui gauti, šiandien dienai toliau vyksta darbai dėl sporto salės išorės remonto, tai na, tikrai tampa tvarkinga, graži, papuošta gatvė reprezentuojanti mūsų rajoną. Taip, turime klausimą skaitytojo Vaida Atgalainytė. Rašo, Raseiniuose kvepia diktatūra. Ar jums taip netrodo? Gerbiamas merė, nes į rinkėjų nuomonę nėra atsižvelgiama. Ar visuomet nesispjaunate į bendruomenių nuomonę? Čia toks. Gerbiama Vaida, nu kažkaip mes dabar su vedėju kalbėjome apie tokį gražų dalyką, gėlę, kurios tikrai kvepia ne diktatūrą, o kvepia maloniais kvapais. Tikrai aš diktatūros kvapo neužuočiu Raseinių rajone, nes būtų galima plačiau išgirsti, kur jums ta diktatūra atsispindi. Visi sprendimai savivaldybės taryboje yra priiminėjami ne vienasmeniškai, o priiminėjami tarybos narių dauguma, tai šiandien dienai savivaldybės taryba sudaro 25 tarybos nariai, norint priimti sprendimą į vieną arba į kitą pusę, turi balsuoti bent 13 tarybos narių, tai jeigu 13 tarybos narių balsuoja už tai, ką jie tampa diktatoriais, nu, nemanau, kad čia labai reikėtų iš gerbiamos Vaidos platesnės diskusijos, kur ta diktatūra, tai kokie čia kvapai, aš jaučiu tais gėlių kvapą ar ateinančios vasaros kvapą. Taip, jeigu gali Vaida, gal galėtų patikslinti, kur čia mes tą diktatūrą turime, nes toks klausimas labai abstraktus. Jūs, merė, vakar buvo pristatyti autobuso parką nauji žemagrindžiai arba nauja žemagrindis autobusas. Jūs dalyvavote, gal įspūdį galite savo papasakoti? Na, tikrai vakar autobusų parkas pakvietė į pristatymą naujų žemagrindžių autobusų, kadangi bus atnaujintas miesto maršrutas, apimantis daugiau erdvių ir daugiau administracinių vietų, kad būtų gyventojams patogiau pasiekti, miesto gyventojams patogiau pasiekti tam tikrus taškus. Tikrai, na,
autobusas komfortabilus, tikrai pritaikytas ir neįgaliesiems, ir senyvo amžiaus žmonėms, ir jaunom šeimom su vežimėliais į autobusą įvažiuoti, išvažiuoti tokiu būdu gerant mobilumą pačiame mieste. Tai vėlgi, tas paslaugų spektras, kaip matome, Raseinių mieste rajone plečiasi ir, kaip minėjau, darbą sekartosiu, na, bus galima greičiau pasiekti tam tikras vietas Raseinių mieste, nes maršrutas šiek tiek keisis ir koreguosis. Tai, manau, tokių naujovių bus kiek manoma daugiau mūsų mieste ir Raseinių rajone. Mūsų rajonas modernėja. Modernėja, faktas. Aišku, aš būčiau už tai, kad, bet manau, mes turim tam užaugti, kad jau bus dar didesnė šventė, kai turėsim pirmąjį elektroautobusą Raseinių mieste. Va tada mes jau turėsim gražiai kvepiančias geres ir neteršiantį autobusą. Tai tada gyvensime žalioje, atviroje, neteršioje visuomenėje ir mieste. O mūsų amžiaus dar užteks, kad mes sulauktumėm to? Faktas, tikrai, čia aš manau keletą metų laikotarpį viskas pajudės į priekį. Juk mes puikiai žinom finansinės perspektyvas Europos Sąjungos struktūrinių fondų, žalį energetiką ir žalį kursą, tai nemanau, mes būsime priversti norom, nenorom keistis ir kad žalioji energetika ateitų kiek įmanoma arčiau mūsų. Gali būti taip, iš tikrųjų, kad jinai ateis daug greičiau, negu mes galvojom. Čia viskas mūsų laikais labai greitai keičiasi. Tai. Merė dabar Vaida patikslino savo klausimą. Tai Viktoro Petkaus bendruomenės nuomonės ir apklausos nieko nereiškia. Čia klausimas. Taip reikia suprasti iš mero pasisakymo. Na, galiu dar kartelį pasikartoti. Reiškia ir nuomonė, reiškia ir pasisakymai, bet reikėtų ir žymiai svarių argumentų. Ne vien dėl to, kad mes norime kalno vietoj Petkaus, nenorėjome Petkaus, o uždėjo Petkų. Tai, žinot, tam tikrai pasisvaistymai ir tam tikrai argumentai, kurių tikrai trūko, norint inicijuoti ir pakeisti tą pavadinimą. Tai aš manau, į tą klausimą jau atsakiau, kuomet atsakinėjau gerbiamos Astos pastebėjimus. Tai suprantu, kad vakarykštis balsavimas daugelį tarybos narių, tame ir merą, kadangi meras tarybos narys irgi, na, pavertė diktatoriais. Nes netikrėpėme į bendruomenės nuomonę, bet yra taip, kaip yra, ir šiandien dienai bendruomenės nuomonės tikrai yra įsiklausoma, bet reikia vertinti esamą situaciją realiai, kaip tolimesni veiksmai dėliosis. Gerai, merė, dar vienas portalo mano Raseiniai savaitės klausimas ir šio savaitės klausimas. Tai ar reikalingi imigrantai Raseinių kraštui? Mes pasižiūrėjom, kad per 10 metų daugiau negu 10 tūkstančių sumažėjo Raseinių rajone gyventojų. Tas klausimas toks labai nevienareikšmiškai. Žmonės gatvėje mano vienaip, įstaigose politikai arba verslininkai jie masto kitaip. Tai kokia jūsų nuomonė? Kokia ta mūsų perspektyva su gyventojais ir su darbo jėga? Ar reikalingi tie imigrantai iš, sakykime, gal Baltarusijos, Ukrainos, jeigu taip konkrečiau? Na, jeigu mes kalbėtumėm apie imigrantus į Lietuvą ir Raseinių kraštą, tai visų pirma, aš manau, kad rinka turėtų saugoti savo rajono gyventojus ir darbuotojus. Nes, na, verslas yra suinteresuotas mokėti mažiau, o aišku, darbuotojas suinteresuotas uždirbti daugiau. Tai nemanau, kad imigrantai turėtų būti ta šantažo vieta, kuriuo būtų galima šantažuoti mūsų Raseinių rajono gyventojus, kad jeigu nesutiksite dirbti už minimalią algą, mes pasikviesime imigrantų, kurie dirbs dar pigiau negu už minimalią algą. Tai tiesiog reikėtų vertinti labai racionaliai ir adekvačiai, bet pripažinkime tai, kad ne vienas Raseinių rajonas, bet ir dauguma rajonų susiduria su ir intelektualių profesijų, na, trūkumų, specialybių trūkumų. Ir jeigu, kaip pavyzdys, nežinau, iš tos pačios Baltarusijos, iš tos pačios Ukrainos, o galbūt net ir Lietuvos kilmės, ukrainiečiai norėtų sugrįžti į Lietuvą ir Raseinių kraštą, turintys patrauklės specialybės reikiančių pagalbos mūsų rajonui, kodėlgi ne.
Jeigu mes šiandien dienai ieškam galbūt tam tikro inžinieriaus, kurio nu, nerandame Raseinių rajone, kurio nerandame aplink Raseinius, prašau galbūt atvyktų emigrantas iš užsienio mokantis lietuvių kalbą, galintis dirbti čia ir prisidedantis prie mūsų rajono gerovės, čia dirbantis, čia kurintis, čia gyvenantis, bet tai neturėtų būti masinis reiškinys, o tik tai pagal tam tikrą poreikį ir galimybės. Bet jeigu žiūrint į investicijas, tokias didesnės, sakykime, į gamybą ar dar kažką, ar mes nenorim turėti tų didesnių investicijų, nes be darbo jėgos mes jų tikrai nesulauksim. Ir tas jūsų posakis, kad šantažas produkcija turi būti konkurencinga, aš suprantu, kalbantys su verslininkais, jie taip sako, produkcija turi būti konkurencinga. Ir kaip mes kažkada išvažiavom dirbti į Angliją, į Vokietiją ir Ispaniją, taip lygiai dabar, lygiai taip pat dabar reikalingi mums tie darbuotojai, kuriems užtenka ir mažesnių darbo užmokesčių galbūt taip, kad tam, kad fabrikas neišvažiuotų į Baltarusiją, tai gal Baltarusija tiek atvažiuoja pas mus. Tai ar nėra tokios strategijos savivaldybės? Aš, na, savivaldybė tai nereguliuos rinkos ekonomikos ir darbo rinkos, tai nėra savivaldybės nei funkcija, nei teisinė galimybė. Apie emigrantų kvotas ir galimybės nusako įstatymai ir kiti teisės aktai ir iš esmės savivaldybės tarybos sprendimų arba darbuotojų įsakymų. Bet, na, jūsų geras pastebėjimas, taip, kažkada lietuviai važiavo į Angliją, važiavo į kitas valstybės, kadangi tenais vietiniai nesutikdavo dirbti už mažesnį atlyginimą, o mums nuvykusiems į tą valstybę tas atlyginimas valstybės tikrai padorus ir gan didelis. Tai tuomet klausimas, ar nereikėtų to pelno dalintis taip, kad būtų ir konkurencinga prekė, ir darbo užmokestis adekvatus, ir išsaugotos darbo vietos. Čia rinkos dėsnis, kas kur kaip ką sugebės, kas kaip sugeba atsivežti pigesnės darbo jėgos, kas kaip sugeba įdarbinti brangiau čia gyvenančius ir čia dirbančius. Mes matome ir tarp miestų tam tikrą pasiskirstimą iš Raseinių, žmonės vyksta į Kauną, Vilnių arba kitus miestus, dirbtinės nes ar didesnis darbo užmokestis, kai kas parsiveža iš kitų aplinkinių miestų arba kaimelių kitų rajonų į mūsų įmonės irgi dirbti, nebūtinai iš mūsų rajono gyventojus. Tai čia tokia ir vietinė imigracija vyksta, ir tarpvalstybinė imigracija vyksta, bet aš manau, kad reikėtų stengtis, kiek įmanoma išsaugoti ir mūsų rajono, na, tą pridėtinę vertę, mokant darbuotojams, kiek įmanoma pagal galimybės, nenukenčiant produkcijos kainos ir, aišku, nebijant pasidalinti pelnų su darbuotojais. Bet gyventojų skaičius vis tiek mažėja rajone, tai ar neturėtų tai būti strategija, sakykim, savivaldybės, kad vat, jeigu per 10 metų sumažėja 10 tūkstančių, tai gal per 20 metų tuos 10 tūkstančių atstatyti ir kaip juos tada atstatyti, ar kviesti tuos grįžti iš mūsų emigrantus iš užsienio, ar pasikviesti taip pat imigrantus, nes yra rajonų, kurie daug pasikvietė, yra ukrainiečių, kurie pasistatė didžiulius baldų plokščių fabrikus ir jie džiaugiasi, nes atvažiuoja ir su šeimom, tada tas ekonomika, tas ūkis pradeda augti. Tai mums, mes tokiu strategiškai geroje vietoje Raseinių rajonas esam, kaip ir komfortabilus būtų gyventi daugiau gyventojų tam plote. Tai ar yra tokia strategija, ar yra mąstoma, ar yra kūriama kažkas šitą linkmę? Ne, šitą linkmę yra mąstoma, tai yra kūriama ir dėliojama ir dėl tų pačių specialistų įsikūrimo Raseinių rajone, tai Lietuvoje, na, vieni iš pirmųjų esam priėmę tokią programą, kur galime pasiūlyti ir finansinė injekcija asmeniu atvykusiam į Raseinių rajoną, įsidarbinusiam ir dirbančiam pagal tam tikrą specialybę, kokių mums šiandien dienai trūksta. Na, o ar mums reikalingas poreikis vietoj 10 pakeisti 20 faktas, nes mums gyventojų reikia, kad reikia, bet to susiduria visa Lietuva ir tų mažesniųjų rajonų, na, gyventojų skaičius mažėjimas jaučiamas. Tai mes turime Vilnių, Kauną, na, Klaipėdą, tokius kaip augantys centrus, nes na, didėjantys miestai, didėjantys galimybės, manau, kad taip įtraukia tos gyventojus, bet mes turim pliusą to, kad mes esam šalia Kauno ir mes pasakėm, kad vis daugiau jaunų šeimų atvyksta į Raseinių rajoną arba Raseinių miestą gyventi, o darbo santykius palikdami galbūt kitose miestuose.
Tai mes nerizikuojame tapti tokiu mėgamuoju Kauno priemiesčiu. Na, kaip jums įvardinus, ar nerizikuojame? Jeigu žmonės, na, apsigyvena dėl to, kad čia yra gera gyventi, gera ilsėtis, gera auginti vaikus, o visas triukšmas, visi fabrikai užėsiai lieka už mėgamojo rajono, tai kodėl negyventi tokiam ramiam rajone? Geras argumentas. Merė, klausimai iš skaitytojų. Jovita Kunickienė klausia, kodėl leidžia siauromis gatvėmis važinėti mokomosiomis fūromis. Nu, čia taip skaitau, kaip parašyta. Kai nėra šaligatvių, dreba namų langai, nesaugu gatvėje vaikščioti vaikams, o žiemą iš vis buvo neįmanoma prasilenkti. Na, jeigu mes iš Raseinių miesto gatvių išvysime mokomosius automobilius, tai mes tuo pačiu išvysime verslą. Ir išvysime savo jaunosios kartos asmenys, kurie gilina savo įgūdžius ir čia įgyja tam tikrą, na, sakykime, išsilavinimą teisinį arba teisės įgydami. Tai aišku, kiekviena gatvė yra išskirtinė, čia reikėtų kreiptis į seniūną, kad jeigu tai yra problema, kad galbūt inicijuoti tame ruožė arba toje gatvėje vienokio arba kitokio ženklo atsiradimą, bet tas vėlgi ženklas neturėtų būti iš principo dėl to, kad nevažiuotų automobiliai ir trukdytų galbūt mokymo procesui. Bet tokie, na, sakykime, būtini dalykai yra sprendžiami per seniūną, kuris vėliau pateiktų informaciją saugaus eismo komisijai ir jie įvertinę esamą situaciją, priimtų sprendimus reikalingas ženklas, nereikalingas ženklas, leidžiant tenais važiuoti, neleidžiant važiuoti. Tai bus išspręstas klausimas. Ačiū. Kitas klausimas. Bitininkas Gediminas Armoška. Gerbiamas merė, norėjau jūsų paklausti, norėtųsi Šiluvoje naujų šaligatvių. Atvyksta tūkstančiai turistų, o šaligatvių būklė apgailėtina. Taip, tie šaligatvių, gerbiamas Gediminai, su pirmo tai laba diena, senai esate matytas. Tai tikrai man yra žinoma, bet šaligatviai ir tos gatvės apie šaligatvius kalbate, priklausantis yra kelių direkcija. Kelių direkcija šiuo metu ir toliau vykdo jų inventorizavimą ir tolimesnį savo darbų dėliojimą, kada kuri gatvė bus asfaltuojama ir tvarkoma, tame tarpe ir šaligatvė. Mes, kaip tik, šiandien negalėjau transliacijos dalyvauti nuo 11 valandos klausytojų nužudytos, kadangi turėjome susitikimą su susisiekimo ministerija, kur taip pat kalbėjome apie direkcijos darbus ir planus mūsų rajone. Tai tie visi veiksmai yra žinomi, sekami, kontroliuojami ir primenami. Donatas Gricius klausė. Gerbiamas merė, tai kas iš tikrųjų pakeitė jūsų nuomonę dėl Viktoro Petkaus pagrindinės mokyklos pavadinimo keitimo? Prašau atsakyti sąžiningai. Tai dar kartelį sąžininkai sakau. Argumentai, kurie nebuvo sakyti iš ugdymo įstaigos, kodėl būtent reiktų keisti Viktoro Petkaus mokyklos pavadinimą į Kalno mokyklą, ir tie argumentai, kurių taip pat laukime nuomonių iš kurių institucijų. Andrius Juzikis klausė, ko trūksta tapti antraisiais Anykščiais? Labai geras klausimas, įdomus. Galbūt tam tikrų gyventojų idėjų, kuriuos galėtų pasiūlyti ir ką savivaldybė galėtų įgyvendinti. Tik mes dėliodami strategiją 20-30 klausim gyventojų. Teikit visas įmanomas idėjas, ką jūs į tai turite. Suguldėme visas idėjas, kurias pateikė rajono gyventojai, ar tapsime antraisiais Anykščiais, o gal tapsime pirmaisiais Anykščiais. Priklausys nuo to, kokių idėjų daugiau turėsime ir ką turėsime pasiūlyti. Taip, dabar ilgas klausimas. Deima Pranskūnienė klausia, kaip mėgamasis rajonas dera su numatyta didžiulė vėjo jėgainių plėtra rajone? Kodėl nesivadovaujama padaryta galimybių studija dėl atsinaujinančių energetikos šaltinių plėtros rajone, kurios numatyta saulės elektrinių plėtra, o ne vėjo jėgainių? Tai gerbiama Deima, jums nepatinka vėjo jėgainės, kažkam nepatinka saulės jėgainės. Nu, vienos yra statomos į viršų, kitos statomos į plotį. Tai jeigu šiandien dienai sakom, kad mes pastatydami vėjo jėgainės dar darysime vizualinę taršą, tai kiti ateis sakyti, kad jūs pastatydami saulės bateriją, tu uždengiate naudingų žemės plotus, kur būtų galima panaudoti žemės ūkiui. Tai manau, kad čia yra nuomonių skirtinumas ir visi mes turime savo argumentus, kas geriau.
ar saulės energija, ar vėjo energija, manau, kad yra gerai ir viena, ir kita, kada tinkamai naudojama ir išnaudojama esami plotai, tai energiją išgauti. O manau, kad šiandien dienai visi galiojantys teisės aktai, reglamentuojantys visus tuos reikalavimus, atitinka ir nei viena vėjo jėgainė nebus pastatyta be bendruomenės suderinimo, nesilaikant teisės aktų ir panašiai. Tai visi dėl to gyvena 21 amžiuje, vadovaujamės teisės aktais, įstatymais ir tie patys investuotojai investuoja pagal galiojančius dokumentus. Tai kalbam apie investicijas, tai kuomet ateina investicijos, mes sakom, ačiū, jų nebereikia. Turime apsispręsti, nes tos, kaip jie būtų generuojamos investicijos, neša tam tikrą lėšų sumą Raseinių kraštui, iš ko paskui mes galime tvarkyti ir gatvės, ir šalia gatvės, ir kitą infrastruktūrą. O kiek dabar yra numatyta arba kiek yra paraiškų pateikta vėjo jėgainių parkų sukūrimui? Šiandien dienai tai vėjo jėgainių parkų yra dėliojama investicijų pačių investuotojų, kiek jie tų parkų numatys, pagal tai, kokios bus galimybės ir kur bus galima jiems atyti, nes, kaip minėjau, turės derintis ir su žemės savininkais, ir su bendruomenėmis. O šiandien dienai mes turime du investuotojus, kurie na, jau dirba mūsų Raseinių rajone ir jau po truputėlį juda į priekį. Tikėkimės, kad jau kiti metai arba dar kiti metai bus tie metai, kuomet jau turėsime galbūt pirmasis vėjo jėgainės Raseinių rajone. O jeigu truputėlį taip staptelinti šitą temą, kiek yra naudingas, pavyzdžiui, parkas, vėjo jėgainių parkas Raseinių rajonui? Ten investicijos yra didžiulės, labai didžiulės investicijos, atsiperka juos per 5 metų, per 10 metų ir paskui vėjo jėgainių parkas gali gyvuoti 50 metų, reiškia 40 metų vien tik pelnas, o kiek rajonas gauna? 100 tūkstančių, milijono, kiek rajonas gauna, pavyzdžiui, iš tokių darinių? Priklauso nuo to, kokią mokestinę naštą savivaldybės taryba galėtų uždėti saulės arba vėjo jėgainių eksploatuotojams. Kuomet pradės veikti pirmosios mūsų vėjo jėgainės, tai manau, kad jau iškils klausimas, tai mes mokestį kelsime iki 3%, 2%, 1%, ar visai nekelsime. Toliau kita aplinkybė, tai yra pagalba bendruomenėmis, kiek bendruomenė na, įsireikalauja, kiek bendruomenė susitarė su tais investuotojais, kad į vieną arba kitą infrastruktūrą tas investuotojas investuos savo lėšų į gyventojų gerbūvį. Kadangi tai savivaldybė, kaip ir prieš tai paminėjau, nėra ta na, institucija, kuri nurodys čia statyti, čia statyti, čia nestatyti. Tai yra žemės savininko, bendruomenės ir įstatymų derinimas. Mums tai bus atnešama derinti vyrą architektų ir po to priimti savivaldybės taryboje jau suderintus statinius na, vietas, kur bus pasakytos vėjo jėgainės. Jo, bet jūs štekate apie procentus, procentai turbūt skaičiuojami yra nuo ligutinės vertės, jinai paskui, kai atsiperka, sumažėja ir tie procentai kažkur tai dingsta. Bet šiaip, jeigu taip skaičiais paėmus, kokią naudą, ar jūs, ta prasme, jeigu jūs žinote, gal jūs galite pasakyti gyventojams? Na, bent jau mes tuomet lankėmės gretimuose rajonuose, kurių tikrai turi išvystytus vėjo jėgainių parkus, tai tikrai kalbėjom, diskutavom, tai per tam tikrą mokestinę vertę rajonas bent jau, kur lankėmės Šilalį ir Šilutį, tai gauna apie 800 tūkstančių šiandien dienai na, mokestinės naštos, mokestinės naudos į savivaldybės biudžetą. Plius, dar kaip minėjau, yra atskiriti na, sustarimai su bendruomenėmis, ką jie remia, ką finansuoja, o kokį modelį prisėmė bendruomenė, ar nuo procentų, ar nuo prisakamos elektros ten dedamąją dalį. Tai čia kiekvienos bendruomenės reikalas. Numatau, ta tema yra iš tikrųjų neišsiemiama ir čia daug kas komentuoja, mums reikės matyti, padaryti galbūt atskirą pristatymą arba atskirą skaičiavimą šita tema. Donatas Gricius dar rašo bendruomenės nuomonę, pastebėjome, kokia svarbi, nu čia toks jo pastebėjimas. Deima Pranskūninė taip pat dar sykį rašo. Taryba davė leidimus rengti specialiosius planus vėjo jėgainėms, o ne kas kitas. Čia irgi jos. Taip mes darėm, tai faktas, tai be savivaldybės tarybos leidimo nebūtų pradėję rengti specialiųjų planų. Tai jeigu ateis saulės energijos
investuotojas, manau, kad savivaldybės taryba taip pat neužtrenks durų ir leis rengti specialų planą. Tai jeigu gerbiama Deima turite ką pakviesti, kas investuotų saulės energetikoje, tikrai mes laukiame, kviečiame, sėsim, diskutuokime ir statykime ir saulės energijos, vėjo, saulės energijos parkus. Ir jau mūsų laikas prie pabaigos, jau galima tai pasakyti. Mere, galbūt apie pramonės parką likimą Viduklėje. Kokia yra situacija? Ten liktai buvo tas detaliusis planas patvirtintas, jeigu aš neklystu, vyriausybės atstovai ten reikalavo jį patvirtinti. Tai kokia vis dėlto yra ta situacija? Ar jisai bus plėtojamas? Ar tai yra mąstoma, kad tai gali būti mūsų kažkoks šansas? Prašom informacijos, jeigu turite. Tai tikrai mes visus dalykus esame gyvendinę. Planas yra patvirtintas, jisai tapęs realybė. Investuotojai tikrai yra kviečiami, ieškome, aš tas plotas galbūt ne toks, kokio reikėtų investuotojams, bet vėlgi tokia paradoksinė situacija, nes vėlgi galbūt negalime išpirkti šalia esamų žemų, nes nežinom, ar bus investuotojas, kol neturime investuotojo, nuo tikrai būtų netikslingai išpirkinėti žemės ir iešienauti. Tai pramonės atvinamasis parkas pirmieji žingsniai padaryti, jisai yra įteisintas, de facto ir de jure, kitais belieka laukti, ieškoti, kviesti investuotojų, kad nais pradėtų investuoti arba plėstusi, tai nais esančios įmonės. Jūs galite paneigti, kad yra toks, taip kalbama, jog tą pramonės parko plėtrą arba tokia kaip planą labai stabdė vienas tarybos narys, kuris labai tiesiogiai arba asmeniškai nemėgsta tuos idėjos autoriaus, tai Remigijaus Ačo, ar gali tai būti, ar čia yra tiesos kažkiek tai tuose kalbuose? Ar... Nematot, aš į tarybos narių arba asmenybių tarpusavio asmeninius santykius gerai nesu įsigilinęs. Nu, koalicijos partneris. Ir nežinau, kas to mėgsta, kas ko nemėgsta. Aš diskutuoju, kalbu su visais, o kas su ko negali kalbėti, tai pasisako patys. Priminsiu galbūt tiek tokį irgi nuomonę, kad tai pramonės parkas mūsų galėtų būti skirtinis, nes jisai vienintelis turi atšaką, geležinkelio atšaką Lietuvoje. Tai tokį argumentą sugirdėjęs irgi iš vienų iš autorių šito parko. Tai merė, daugiau klausimų matau, yra. Daina Sutkevičienė klausia, kur galima susipažinti su tais specialiaisiais rengiamais planais. Gerbiama Daina, manau, kad jums besikreipiant į vyrą architektą tikrai supažindintų ir atsiųstų, kur numatomi vėjo jėgainių parkai, kokiose vietose ir taip pat, manau, atsispindėtų priimtame tarybos sprendime, kuriame yra pagal pateiktą prašymą, kur investuotojai manytų, jog galėtų investuoti. Tai nėra slapta, nėra slepiama. Taip ir pabaigai, dar merė, tradiciškai turbūt aš jau jūsų klausiu, kokie yra nauji planai, rajone, seniūnijose, kažką statysim, renovuosim, kursim, apie baseiną jau pakalbėjom, gal turit ką nors naujo nudžiuginti? Na, dabar jau startavo ir Nemakščių seniūnijos remontas, startavo Betygalos gimnazijos sporto aikštynas, su Jainių miestelėje taip pat aikštelė jau tvarkoma, šalia Viktoro Petkaus mokyklos aikštelė tvarkoma, lauko fasadas tvarkoma sporto centro, pastato daug tokių pavienių darbelių, kurie vyksta ir vyksta nuolatos, tai o daugiau mes, aišku, laukiam iš gyventojų vis dar pastebėjimų, vis dar minčių ir nuomonių, dėliojant, naujam investiciniam laikotarpiu idėjų. Jeigu kažkas dar turite, mes dar turim per šį ateinantį pusę birželio, kad galite drąsiai teikti savo mintis, pasisakymus, galbūt tam tikrus kuriozinius planus, kurie tikrai taptų realybė. Na ir čia kažkaip netaip senai mačiau lygtis galbūt ir jūsų portale tą informaciją apie dragą. Planuojam dragą, kad šiek tiek galbūt pakelti griausmą Raseinių rajone ir Raseinių mieste, planuojam apie birželio pabaigoje tokį kaip ir techninį, transportinį, kultūrinį renginį, kuris, manau, na,
galbūt pavyks. Belieka tik organizatoriams susiderinti su institucijomis, kurios leis arba neleis, o aš tikiuosi, kad leis organizuoti. Čia kalba apie kelių direkciją. Ir turėsim tam tikrą, na, sakykim, naujovišką kultūrinį sportinį renginį. Ar manot bus lengva suderinti, jeigu, aš kai jau gerai atsimenu, buvo kalba apie Žemaičių plentą, ar ne? Jo organizatoriai imasi iniciatyvos, organizatoriai apsižiūrėjo galimybės, jų galimybės, jis sako, jau tai galėtų būti Žemaičių plente, belieka dabar tai yra jau organizatorių teisė susiderinti, gauti leidimus, mūsų tais palaikymas, kad tikrai darykite, mes laukiam jūsų, o aš manau, kad gyventojams patiks, jeigu patiks, galėsim pakartoti. Nu, tikėkime, kad turėsim kažką panašaus. Tai merė, dėkoju jums už šią valandą, už atsakymus, už pokalbį. Susitiksim su jumis jau vasarą, po mėnesio, tikiuosi, 11 valandą paskutinį mėnesio penktadienį. Tai jums linkiu gero savaitgalio. Palisėkit ir ačiū. Ačiū jums, gerbiami žurnalistai, gerbiami laidos stebėtojai, komentarų uždavinėtojai, klausimų uždavinėtojai, yra labai malonu visada, kad ir nuotoliniu būdu susitikti, pasikalbėti ir aptarti visiems aktualius klausimus. Tad taip pat ačiū visiems ir sėkmės iki susitikimų. Ačiū, merė. O aš atsisveikinu su žiūrėjusiais. Mes pasimatysime kitą penktadienį. Savaitės klausimo aptarime, taip pat COVID apžvalgoje ir pirmą mėnesio penktadienį dalyvaus Šiaulių apskrities policijos komisariato, Raseinių policijos komisariato viršininkas. Tai ačiū žiūrėjusiems, gražiau savaitgalį ir iki.